Marijonas kviečia. Labadiena, visi žmonės besiklausantys žinių radijo. Aš esu Marijus Mikutavičius, čia mano pirmoji laida šiame radijoje. Ir nuo vadovybės priklausys, ar ne paskutinė. Žmogus, kurį dabar pristatysiu, nustebins jūs, kadangi tokie pašnekovai nedažnai sėdi šioje studijoje. Ir tiesą sakant, taip pat nustebo ir žinių radijo žmonės, kaip pasakiau, to žmogus profesija. Prieš mane sėdi Algirdas Buinickas. Jūs visi nustebsite, kasgi yra Algirdas Buinickas. Aš irgi nustebęs, aš tai pasakyčiau, kad jis yra kranistas. Bet jisai mane pataisė ir pasakė, kad jis yra bokštinio krano operatorius. Algirdai, labadiena. Labadiena. Algirdai, aš pasakysiu, čia dažniausiai sėdi žmonės, kurie įpratę kalbėti, dalis jų gyvenimo yra malti liežuviu, dažnai prasmingai, dažnai ne. Ir kai jūs kviečiau, mane perspėjo redaktorė, sakė, būkit geras, Marijau, tik tai pasirūpinkit, kad tas žmogus būtų kalbus, kad jis kalbėtų. Algirdai, aš jūsų prašau, kalbėkit kaip išsijuosias, nes kitai mane atleis iš darbo, gerai? Pasistengsiu. Tai va, ir šiandien mes kalbamės apie kranus, praktiškai visą tai, kas susiję su jūsų specialybė, kadangi man žiauriai įdomi ir pasakysiu, kodėl. Šitą mintis pasikviesti jūs čia man toptelėjo po to, kai aš kelintą rytą ar kelintą vakarą stebėjau žmogų kopinti į bokštinį kraną, kadangi šalia mano namų vyksta statybos. Ir nusprendžiau, kad būtų įdomu sužinoti, kągi jūs ten veikite viršuje. Algirdai, kiek laiptelių yra bokštiniam krane, į kurį jūs lipate? Sažiningai pasakius, niekada neskaičiavau. Kodėl? Nu, kam skaičiuoti, kad galima neskaičiuoti. Gerai, jūs visiškai niekad nesusidomėjot, kiek laiptelių turite kiekvieną dieną užlipti į viršų ir kiek nusileidys į apačią? Ne, niekad neskaičiavau, paprasčiausiai tik tai kaip lipi, tai pagalvoju, kad visai gerai pasitreniruoti. Gerai, o kokia jūsų krano yra, koks yra aukštis ir kokia keliamoji galia? Nu, čia vienas jau yra iš galingesnių, jisai yra prancūzas faktiškai, 16 tonis, jį čia turbūt yra, jų turi Vilniui, tik tai turi Šiaulių įmonė Kranbaltas ir va, konkrečiai šitas yra. Tai čia yra praktiškai aukščiausias kranas, kuriame jūs esate dirbęs? Ne, jisai ne aukščiausias. Aukščiausias buvo, kada pradėjom dar prie sovietų Šiškinį įstatėm 16 aukščius monolitinius. Aha. Tai tenais visą laiką sėdėdavau 55 metrų aukštyje. 55 metrų aukštyje? 55 metrų aukštyje. Nemažai. Čia kažkur tai yra jisai mažesnis, žemesnis truputį, bet jisai skiriasi, kaip sakant, žemė ir dangus pagal patogumą, pagal darbą, nu pagal viską. Gerai, ir kai jūs ateinate ten kiekvieną rytą, aš net nežinau, reikia paklausti jūsų, ar jūs neužsiknisat kiekvieną rytą lipti tais laipteliais, ar jūs taip pripratęs, kad jums net nekainuoja jokių fizinių pastangų? Ne, ten faktiškai fizinių jokių pastangų nereikalauja, paprasčiausiai turi kažkur tai kažką tai vis tiek, kada per dieną sėdi, tai faktiškai pasitreniruoti yra labai gerai. Jauti malonumą lipdamas. O kas yra geriau, į viršų kilt ar leisis į apačią? Visą laiką yra į viršų yra lengviau. Lengviau į viršų normalu, kaip ir jobinį. Nes jeigu buvot kada kalnuose, jeigu nešit kuprinę, tai turėt suprast, kad yra, atrodo, kad turėtų būti sunkiau, bet į kalną kopti yra lengviau su kuprinė negu leisti. Gerai, ir jūs kiekvieną kartą atėjęs į darbą užlipo tuos 55 metrus į viršų. Taip. Ar jūs dar gėritės, pavyzdžiui, saulėlydžio arba saulėtikio? Nu, saulėtikio, tai faktiškai, jeigu turi laiko, tai pasigeri. Ypač būna kartais, kad jūs pradedat kilti į kraną ir saulė pradeda kilti virš žemės. Taip, būna. Bet faktiškai dabar šitoj vietoj, čia kaip tie vadiname šaltinių namai. Taip. Taip. Tai čia yra labai dėkinga vieta, čia yra pats centras. Ir? Čia priešais trys kryžiai, Gedimino pilis. Jūs tikintis šiaip, beje, kai užlipat į kraną, persišeknojat atsisukęs į trys kryžius? Nu, mes visi kažkiek tai esam tikintis, bet ne tiek. Supratau. Gerai, bet jūs vis tiek pasigerit tų miestų? Taip. Iš viršaus. Kadangi yra labai, labai gražu tol, kol saulė nepakilus. Aha. Nes kada tada nedega stogai. Kada saulė pakyla, tada stogai dega, tada jau grožis ne tas. Tada ne taip jau?
Taip, tada yra ne taip. Aš kaip tik galvojau, kad čia tada išryškėjo jau ten tas čerpių raudonis. Tada čerpių raudonis ir saulės zaikučiai nuo stogų tada. Prisimergė gerai, aš jie galingus akinius. Ai, supratau, jie pradėrinti jau tie stogai. Bet šiaip gerai. Žinot, aš jums pasakysiu. Aš vakar, kai jums skambinau ir tariausi, kad ateitumėt į laidą. Ir kaip aš padėjau telefono ragelį, tiksliau, nepadėjau, mes baigėme pokalbį ir mes nei vienas nepadėjom telefonų. Ir žinot, ką jūs po to padarėte? Aš tuo metu važiavau automobilį ir klausau. Ir jūs taiga su manim pakalbėjęs, taip, sako taip. Va toks buvo. Ir aš kažkaip įsivaizdavau, kad jūs tuo metu ko gero iškėlėt rankas, pasirašėt ir pagalvojau, pavilniais, kągi žmogui ten veikti, aišku, ten uždarytam tam narvelyje. Ir pagalvojau, ką jūs per dienas tenai veikite? Taip, faktiškai laikas ten prabėga, diena labai greitai prabėga, nes faktiškai, nu, objektas objektui nelygus, bet ši čia, tai laikas dienas labai greit prabėga, nes kadangi krūvis didelis faktiškai, praktiškai sukiesi. Bet taip, laukit, ar girdai, aš jūs stebėjau per savo namų langą, pusryšiaudamas galėdavau jų žiūrėti. Jūs pakelėt tą krovinį, perkelėt į kitą vietą. Kurį laiką jūs nieko praktiškai neveikėt, nes kol tenai tvarkosi vyrai su to kroviniu, jūs turite, nežinau, 10 ar 15 minučių ar kažkiek tai laiko, kol jie tenai kažką ten krapšto. Ką darote tada? Čia yra procesas faktiškai, jeigu jie kada ruošia betonavimą į perdangą, tai tenais tu gali prasadėti ir pusę valandos faktiškai. Jo, tada pusę valandos. Yra radijas, tada įsijungia Lietuvos radiją arba žinių radiją. Čia žinių radijai patiks labai, čia šaukiniai praėjo, taip? Žinių radijas, šiandien labai įdomią laidą klausiau, ten su pedagoge buvo kažkur taip, apie 14 valandą ten su pedagoge. Supratau, gerai, radijas, kas dar? Faktiškai, jūs rūkot, pavyzdžiui? Ne, nerūkot. Nėra kada taip tiesiog... Faktiškai... Kortom žaisti su kuo tam nelabai. Nėra kada. Nėra su kuo ir nėra kada. Ar ten, pavyzdžiui, ten telefonu galima bendrauti? Taip. Yra galima žaisti... Yra internetas. Internetas yra, taip, galima telefonė. Žaisti žaidimus kažkokius, tai kurį laiką. Žaidimų faktiškai nepraktikuoju, nežaidžiu ir mane perspėjo, sakė, pradėsi, užsikabinsi, tada žaisi juodai. Ir tada pastatysi kreivą namą. Nu, gali būti visko. O čia, nes kadangi šitas yra labai sudėtinga, ten prie jūsų tas namas faktiškai pravesti vis tarp namų, aš faktiškai statau namą, kurio nematau. Kodėl? Todėl, kad jisai užstoja kitas. Ai, tiksliai, jūsų tas strėlė, kai atvažiuoja, jūs nematot, kam ten atiduodat iš tikrųjų. Tai labai keista, kai pasakai, kad statau namą, kurio nematau, tai visi stebisi. Kaip tai gali būti, kaip statai namą, kurio nematai. Gerai, Algirdai. Tada turiu klausimą, aš nežinau, ar žinių radijoje jisai nuskambės pakankamai korektiškai, bet vis tiek, nu, jisai labai paprastas klausimas, aš taip pat jį pateikčiau kokiam nors formulės lenktynininkui arba dviračių lenktynininkui. Labai žmogiškas, paprastas, anatomiškas klausimas. Kai jūs užsimanot į tualetą, ką darot? Paprasčiausiai jau organizmas prisitaikė prie to, viskas apskaičiuota. Nemeluokit, tai karto nebuvo, kad jums reikia nulipti, nes ten viršuje, aš kaip suprantu, įrangos nėra. Nėra įrangos ten. Tai niekio dalyko nepadaryta. Yra kiekvieną, kaip sakant, kartą nulipti, tai tik tai ir užlipti, tai sveikatos priduoda, kad tu užlipi ir nulipi. Taip. Bet vis tiek organizmas jau taip prisitaikė prie to ritmo, prie to grafiko, kad jeigu organizmas sveikas, tai... Tai tarsi, jūs ryte žinote, kiek jums išgerti arbatos, taip, kad nepridarytų problemų, taip, kiek negerti vandens, taip, ir taip toliau. Ir per darbo metus išsivysto kažkoks, taip, organizmo toks vilko, taip, taip, vilko ryte, funkcijas. Ryte pusryčių nevalgiai, aš faktiškai ryte išgeriu tik kavos puoduką. Supratau. Gerai, mes pratęsime pokalbį su Algirdu Buinicku, bokštinio krano operatoriumi po mažos pertraukėlės. Marijonas kviečia. Grįžtame į žinių radijo eterį. Čia Marijus Mikutaičius, prieš mane pirmasis mano pirmosios laidos pašnekovas Algirdas Buinickas. Jis yra kranistas arba kaip pats maneringai sako, yra bokštinio
krano operatorius. Labai, labai gražiai. Klausykit, statybininkų hierarchijoje visoje, ar jūs ten esate pats kiečiausias? Nu, pagal viską paėmus, tai faktiškai taip, jeigu taip tenais, nes kadangi yra atsakomybė didžiausia, faktiškai, nes jeigu kas, atsiprašant, sumalsšė, tai atsakysi ir dalyvausi tu, tai faktiškai atsakysi, a kodėl tu kėlį? Rimtai? Taip. Tavis, čia dėl ko? Dėl to, kad jūsų kvalifikacija reikalauja jūsų darbas didžiausios kvalifikacijos? Taip, faktiškai yra kvalifikacija, yra darbas gan sunkus, palyginus fiziškai lengvas, bet jisai yra ir sunkus, nes kadangi labai įtampa didelė ir atsakomybė didelė. Bet su ko, iš ko tas susideda įtampa? Nu, kad saugiai dirbtum, kad viskas, kad visi, kad niekas nenukentėtų. Nuo darbo, nuo viso proceso darbo dienoje, viso darbo jėgos. Nes puikiai žinom, kad mūsų statybininkai vis dėlto... Ką, gerai, man labai smalsu, jo, ką pasakysit? Vis dėl to, kas yra vis dėlto, bet... Vis dėlto jie, kaip sakant, mėgsta ir... Ir... Viski ir pasilinksminti kartais. Nu, darbo tai, metu? Darbo metu arba iš vakaro ateina ryte, bet aš laikausi tų principų, kad darbas ir alkoholis yra du skirtingi dalykai. Visiems sakau, jeigu trukdo dirbti, tai mesk darbą ir tada sėkmingai prašom baliavo. Na gerai, net turint omeny gerai, bet gali būti ir įvairiausių šiaip tokių objektyvesnių faktorių, sakysim, nuovargis ir taip toliau. Jūs atsakingas už tą darbo saugumą visą. Kaip jūs bendraujate su tais žmonėm apačioj? Nes jeigu jūs sakėte pirmoje laidos dalyje, kad praktiškai net nematote, ką iš tikrųjų jūs statot. Kaip vyksta visa komunikacija? Nu, dabar ne akmens amžius yra radio ryšys. Tai radio ryšių susisiekėm. Viską. Ir komandas yra paskirti ten 2-3 žmonės, kurie sugeba tą atlikti ten apačioje viską vadovauti ir gauni komandas ir pagal komandas viską... Ar jūs dar vartojate tuos žodžius vyra maina? Taip, vyra maina. Čia yra faktiškai... Paaiškinkit juos, prašau, tiems, kurie neturi jokių sąsajų su statybų biznių. Kelk, maina, leisk. Tai čia yra... Nu, galima sakyti, kaip ir tarptautinis beveik žodis. Taip, nes visur jis naudojamas. Vyra maina, tai jau čia... Ir jums per aciją ten pasako, vyra... Taip. Truputį į kairę, truputį į dešinę, truputį į viršų, truputį į vyrą, truputį į mainą. Gerai, ir jūs, kai sėdite kabinoje, gerai, viskas vyksta, visa komunikacija radio ryšio. O, kokia įranga tenai yra viduje? Sakysim, tiesiog labai paprasta dėl pavyzdžiui, jūsų komforto. Kai labai karšta vasara, jūs ten aukštai, saulė, ar ten yra tamsinti stiklai, ar ten yra kondicionierius? Yra užuolaidėlė susitraukė, jeigu per karštą, tai yra dar saviveikla, užsiklijuoja langus. Kaip? Nuogų merginų fotografijomis? Ne, kaip sakant, čia yra gal ir gerai, bet tik tais jau, kaip sakant, nelabai domina tas dalykas, kaip darbo metu. O šiaip tai... Vėlgi, yra įranga, yra faktiškai, yra plius, nusipirki papildomą, jeigu savo patogumui, savo komfortui, gali kažką, tai yra dabar užėjki, bet kurią parduotuvę, įrangos visokios yra, jeigu tau trūksta. Bet, o sakysim, žiemą, ten būna šalta? Žiemą man geriau dirbti negu vasarą. Kodėl? Vasarą karšta, a žiemą įsijungia pečius ir šilta. Ai, tam yra pečiukai. Taip. Nu, kaip automobilė normalus. Taip, ir faktiškai lengviau sušilti ten darbė negu kad... O vasarą, tai jūs, aišku, ten prakaitai, pusnogis sėdėt. Šiemet per šitos karščius, tai... Jau sunku buvo. Nu, taip. Bet tai, kai tada grįžtant prie to mano kreivo klausimo, kai karšta, tu geri daug skysčių. Kai geri daug skysčių, yra problema. Juos reikia šalinti kažkaip.
Reikalas tas, kad yra tam pietų pertrauka. Jeigu bet ribotai geri, ribotai, nes kadangi jeigu kuo daugiau geri, tuo labiau prakaituoji ir tuo labiau faktiškai organizmas šalina tą prakaitą. Reikia išdirbi tą procesą taip, kad viską riboji, proto ribose ir tada viskas, jeigu organizmas tavo sveikas, tai reiškia, viskas gerai. Ar jūs turite tikrinti sveikatą, eiti kažkokį dispanserį? Taip. Kaip yra. Sportininkas, maždaug pasitikrinti regėjimą, ištvermę, nežinau ką. Nu, faktiškai aš čia daug metų buvau padaręs pertrauką, tai aš kad netgi nesudaryti problemų darbdaviui prieš sumuždamas rankom, prieš ateidamas dirbti, aš sudalyvau programoj, kuri yra ten virš 50, visapusiškai pasitikrinau, kad nesudaryt darbdavį problemus, jeigu tave gerbė darbdavys ir tu gerbė darbdavį, tai santykiai turi būti visiškai pagarboj ir kad nebūtų problemų. Klausykit, ar jūs nesijaučiat vienišas savo darbe? Ne. Nu, turėjome, žinot, pagalvojau, jūs visą dieną prasėdėte ten tai inkilėlėje. Tada nulipat, aišku, visi sėbrai jau būna išsivažinėję namo, nes niekas nelaukia, kol jūs nulipsite, nusirepiškausite nuo savo krano, jūs vėl išeinat vienišas, ateinat vėl, ko gero, anksčiausiai, nes jums reikia įlipti ir taip toliau. Jūs tarsi koks renegatas, tarsi kažkoks atskalūnas, ar ne? Aš nesijaučiu taip, nes kažkada aš prieš padarydamas 18 metų dirbau kitą darbą. Ir dirbdamas kitą darbą, pravažiuodamas, pažiūrėdamas į tuos kranus ir sakydavau savo, nu niekada daugiau gyvenime į tą inkilėlį mani niekas neįkels. Kiek jūs laiko, po kiek laiko jau, kada dirbot? Po 18 metų. Po 18 metų buvot padaręs pertrauką. Pertrauką, kitam dirbau. Ir sakėt, kad jau neužiokius pinigus. Bet yra neveltui, sako, yra patarlė, niekada nesakyk niekada. Ir kas jūs tada tenai užtempė? Mano darbas buvo toks gan nedėkingas. Kiekvieną naktį 12 valandą keldavosi į darbą. Naktim. Tai vis dėlto atėjo laikas. 12 valandą keldavotės į darbą? Taip, nakties. Ir būdavo naktinis darbas? Taip. Ir galima ir naktį kiloti blokus, plytas, skėdinį? Ne, darbą. Aš kitą darbą. Ai, atsiprašau, jūs kitam darbę. Na ir kadangi jau atgavosi taip, kad vis dėlto reikėjo tą darbą keisti, nes naktinis darbas yra nedėkingas. Nors gal jisai irgi apmokamas neblogai, bet sveikatos požiūrį jisai yra nėra dėkingas. Na ir aš kada sugalvojau, kad reikia pereiti dirbti į įmonę, gavau gan neblogą pasiūlymą, kuris mane tikrai tenkina šiuo metu. Ir tada tenkinu ir dabar. Ir aš tikrai nesiguliu. Yra darbas ramus. Tikrai to žodžio prasme, nelabai kas lenda į akis darbo metu. Šiuo metu šitam objekte, kur aš dirbu, darbą pradedam 9 valandą. Aha. Iki pusį 6, maksimum iki 6. Čia yra kiekvieno inteligento svajonė toks darbas, kuris ryte normaliai į darbą, vakare normaliai į darbą. Gali ir su anūku, ir su anūkė pabendrauti. Taip čia yra svajonė, faktiškai. Na, tiesą sakant, jūs dabar taip išreklamavot savo darbą, kad iš karto prašysi klausimus. O kaip, ką reikia daryti, kad norint tapti bokštinio krano operatoriumi? Nu, savo laiku, tai aš nepatingėjau. Baigis Garliavos 8 metę, išperėjau, iš karto pagalvojau, kad vis dėlto galima mokytis vidurinį, bet galima tą vidurinę baigti ir kažką dar aparto. Tai aš tada į tuo metinę 19 technikos mokyklą Kauno ir ten pasimokiau ir vidurinę ir gavau specialybę, aš baigiau kranininkų, man dar iki pilnametysės 3 mėnesių trūko, tai mane nekaip nepilnamečiai, tai dar negalėjau dirbti. O per kiek laiko gali tapti kranistu? Nu, per kiek laiko to reikia mokytis? Tai čia greičiau yra, kadangi yra namus, tas yra kursai organizuojami, tai čia pagreitintų būdų. Tada aš 2 metus mokiausi.
Du su kažkuo daugiau biškutį. Tai čia yra jau, kaip sakant, bet tada buvo tada, tais laikais buvo visai kitos garantijos, nes kadangi tu atėjai, jeigu tu baigis technikos mokyklą, tai tu iš karto tave su įskėstom rankom tik teiseik. Ir aš vienintelis tada iš kurso gavau 5 kategoriją kraniko, atėjęs iš mokyklos, iš technikos. Tai reiškia ką, kad jūs labai gabus? Reiškia tai, kad žmonės tada tuo tarpu Kaune, Kauno kriminalizacijos valdyba buvo, dirbo po 5-6 metus dar su 3 kategorijų. O tai o viskas tai priklauso nuo to atlyginimas, kuo tavo didesnė kategorija. Supratau. Tai susiginčinom, niek netikėjo, kad aš galiu iš mokyklos ateikti su 5 kategorija. Tai tiesa, tai sudarė visas sąlygas, iš karto kraną, buvo vykitėjo pamainom, ten pakaitiniai, o aš iš karto gavau techniką gerą ir iš karto dirbau. Gerai, Algirdai, mes grįšime su jumis prie pokalbio, dar su jumis grįšime po mažos pertraukėlės. Čia yra Algirdas, kuris yra puiki reprezentacija savo kranisto darbui. Marijonas kviečia. Grįžtame į žinių radijo eterį, čia Marijus Mikutaičius, kuris šnekučiuojasi su kranistu Algirdu Buinicku. Algirdai, na, prieš tai buvusioje laidos dalyje, jūs taip išreklamavot savo profesiją, na, jinai kažko pasirodė tokia intriguojanti, kažko paslaptinga, praktiškai kaip astronauto. Na, bet kuriuo atveju vis tiek kelias link dangaus. Boksinis kranas. Žinot, kas mane visą laiką domina? Gerai, tu gali turėti norą dirbti boksiniam krane. Ar gali būti taip, kad, sakysim, tavo kažkokia aukščio baimė tau trukdo dirbti tą darbą? Ar jūs pažinojot, pavyzdžiui, savo kolegų, kurie bijojo tiesiog aukščio? Taip, kadangi iš to kurso, kur baigėm tą technikos mokyklą, tai bent, kiek žinau, 3 žmonės, jie ir nepradėjo dirbti. Jie tik tais, kad atsimokė, bet ir nepradėjo. Nes... Dėl ko? Būtent dėl to? Todėl, kad bijo aukščio faktiškai, nes ir čia jau taip yra. Tu, arba tu bijai, arba nebijai. Ir sako, kad galima ten stengtis, jį įveikti. Bet tai... Gal yra kokių tablečių, žinot, nežinau. Na, tai tablečių dabar nuo visko yra, bet tai tik klausimas, ar tau padės jos. Ir 3 vaikinai jūsų nepradėjo nedirbti, todėl, kad tai... buvo šlapakelniai, vadinginu tai. Gaunasi. Nu. O jūs niekada nebijojate? Ne, aš aukščiau niekad nebijojau ir tikrai nebijojau. Ir... Na kaip, nu, pavyzdžiui, jūs vis tiek jau bijote, ko gero negalėtumėt dabar išlipti iš kabinos ir pereiti tą... sakysim, strėlė iki pat galo be jokių laikiklių basomis nu, saulį kepinant. Čia dabar yra ten visai, kadangi čia jau technika yra prancūziška, dabar šitie konkrečiai 16 tonis, tai jisai yra faktiškai gali, bet tai reikalo nėra, nes kadangi viskas, ką tau reikia visą įrangą, yra sudėliota tokiose vietose saugiose, kad atsidarai spintą ir tu viską matai. Gerai, bet ar jums kada nors gyvenime, gerai, nebūtent šitam krane, bet iš viso atsitikus kažkokiam tai ekstra atvejui, teko daryti tai, kas buvo jau tikrai nemalonu? Teko. Dar prie sovietų, statant Šeškiniai 16 aukščius monolitinius, nukrito lynas nuo skrėmulio gale strėlės. O ten aukštis 55 metrai, teko eiti pačiam į patį galą strėlės ir bandyti jį užkelti. Nu, sėkmė, ten... Ir užkelė tą lytą? Taip. Tą metalinį, tą... Nu, lyną. Trosą, ar kaip jį vadinti? Lyną. Tai vis faktiškai... Ir jūs jėjot visą tą strėlę? Taip, ten faktiškai yra saugu iš vienos pusės. Yra saugos diržai, yra prisisėgiai prie... Jo, bet ten eini keturpešės, ar ne? Nu... Jeigu nebijai, galėjai stačias. Jeigu... Gerai. O jūs gerai, kai jūs ėjot, jūs keturpešės ėjot ar stačias? Ne, jau stačias. Stačias ėjot. Nu, jūs keturpešės nebuvo, nebuvo. Tai... Gerai, ir jūs nuėjot ir uždėjot ant skrėmulio tą taliną? Nu, taip teko. Ten nesunku buvo, nes kadangi ten niekus nebuvo pažiūrėjus. Beje, ar galim šiek tiek padaryti rakursą? Jūs statėte Šeškinėje tuos 16 aukščius? Taip. Tuos monolitinius 16 aukščius? Taip.
nes aš noriu jums iš karto pateikti klausimą, kadangi aš šalia jų gyvenau. Aš gyvenau nuo jų 30 metrų savo sąmoningą gyvenimą nuo 80-ųjų metų iki kokių 93-ųjų. Ten tie 16-aukščiai viršutiniai aukštai skilinėjo. Algirdai, jūsų hebra sukultūrinot. Ten tada tuometinė monolitinė valdyba statė ir faktiškai jie tą ir betoną ir gamino patys ir ten patys statė. Kaip tokios kontrolės, tai faktiškai nelabai ten tos betono kokybės ar ką, tai nelabai, man atrodo, jie ten ir žiūrėjo. Tokie... Ką jūs norite pasakyti, kad tais laikais tai buvo statoma apie 80-osius, ar ne kažkur tai? Taip. Ir tais laikais ką, jie galėjo, nežinau, 80% smėlio, 5% betono, jeigu, cemento? Jeigu patys gamina betoną ir patys stato tą betoną pilą, nu, tai vis tiek yra, kaip sakant. Aišku, buvo tie reikalavimai, tik tai kiekvieną kartą tie reikalavimai arba vykdomi, arba nelabai vykdomi. Gerai, tai čia va įdomu dabar sulyginti su sovietmečiu ir dabar, kaip buvo, ar ne? Ar dabar reikalavimai pasikeitė? Nes dabar ant tų statybininkų, kaip ir tada, taip ir dabar reikia vis tiek, kad kažkas tai padarytų nekokybiškai. Dabar kontrolė yra labai griežta ir ta betono kokybė yra faktiškai tikrinama kiekvieną užpylimą. Kiekvieną užpylimą? Kiekvieną užpylimą tikrina, nepradeda pilti betono, kol faktiškai jo nepatikrina. Ir negali netgi ten surišti ar suriš armatūrą ir ruošia perdangą pilimui. Tai faktiškai kiekvieną dalį perdangos ar ten laiptinės turi atskirai priduoti. Atvažiuoja žmonės kontrolėje, patikrina. O tada nieko to nebuvo? Tada to nieko nebuvo. Visiškai nieko? Nu, jeigu patys gamina betoną, patys pila, nu tai galima suprast, kad tai nelabai jau ten. Aišku, kažkokį tai buvo ten, bet tai... Kaip kokios kontrolės, tai tikrai nebuvo. Gerai, tada dar palyginas. Jūs dabar kalbėjote apie tai, kad net šiais laikais statybininkai kartais mėgsta pasilinksmint, kasgi nemėgsta šiaip jau, kurigi profesija nemėgsta, bet o tada, ar iš tikrųjų taip nedemonizuojama tas gyvenimas, ar, pavyzdžiui, ar būdo taip, kad statybininkai tai darydavo girti, pavyzdžiui, visiškai statydavo namus? Šia taip naiviai paklausiu. Naiviai, visko būdavo, kad... Visko būdavo ir dabar faktiškai būtų, jeigu ne kontrolė, bet aš kada pradėjau dirbti, ateinu pirmą dieną į objektą, kai naują ir pasakau, vyrai, susitaikykit su mintim, kad jūs pagėrę čia nešliaužės ir po kranu. Ir sakau, kad paskui nebūtų pykčių. Nu ir tada, jeigu matai, kad vis dėlto žodžiai neveikia, tai yra... Darbų vadovai, kurie pasiima alkotesterį ir kiekvieną rytą patikrina. Bet tai jūs lenkit prie to, kad iš esmės, žmonės nelabai pasikeitė. Žmonės ar tada, ar dabar yra panašus, tik tai esmė, kad dabar jie labiau kontroliuojami. Ir labiau prižiūrimi, todėl ir darbo saugos reikalavimai stipresni, ir kokybės reikalavimai stipresni. Ir būtent tik todėl tai veikia. Žmogus žmogui nelygus yra. Yra šiuo metu tam objekte, kur dirbu. Tai yra viena brigada važinėja iš Ukmergės, viena važinėja iš Alčininkų, kita brigada Vilniaus. Tai faktiškai jau tie, kurie mėgdavo, tai jie nubyra, nes kadangi ta įmonė, kur stato, yra labai griežti pas ją reikalavimai. Nu ir paprasčiausiai to dalyko jau dabar negali būti, nes kadangi jau jie nubyrėjo iš karto. Supratau. Kiek uždirba bokštinio krano operatorius Lietuvoje? Vėlgi, priklauso nuo krano galingumo, nuo išdirbtų valandų. Na, jūs šiaip yra darbo diena normuota, sakysim, kad kaip, pavyzdžiui, sunkvežimų vairuotojams, kad negali dirbti daugiau, negu leidžia reglamentas. Nu, čia faktiškai gaunasi taip. Reglamentas toks, jeigu pradėjai pilti betoną, perdangą reikia užpilti, o betono mašinos kamščiuose Vilniuje stovi, tai tu nori, nenutrauksi to proceso, kol nebaigsi užpilti. Nu ir sėdėsi tiek, kiek reikės. Faktiškai, jeigu nesukebėsi atsėdėti, jeigu tada atsiūs kitą žmogų, tave pakeis ir vis tiek tas procesas nenutrauks. Nes kadangi yra technologijos, kurių negalėtų pažeisti.
Ir o valandos, tai faktiškai yra 8, bet jeigu... Ir už tas valandas gerai, maždaug vidutiniškai, nes radijo klausytojams, aišku, įdomu, kiek jau uždirba tos stebuklingos profesijos atstovai. Kiek maždaug? Nu, vidutiniškai, jūs neįvardinkit savo, sakykit, draugo. Alga tokia yra. Savo draugo, pasakysiu. Vienas draugas uždirba... Į valną gali gauti 3 eurus, kitas gali gauti 4 eurus, trečias gali būti 5 eurus gauti į valandą. Per valandą 5-3 eurus. Nu, tai čia taip kaip... Gerai, 8 valandas, sakysim, darbo grubiai, 40 eurų per dieną. Tai čia yra da, ir normaliai, dar ir mažokai faktiškai galima... Bet dar būna dalykas, kad dėl, sakysim, nepalankių oro sąlygų jūs negalite iš viso dirbti. Čia technika yra stovi kompiuteris ir kompiuteris viską rodo. Matai viską ir šiemet faktiškai, nu taip, kad negalėtum dirbti, tokio vėjo dar ir nebuvo. Ne, bet pavyzdžiui, būna, sakysim, bet jo, pagrindinė priežastis matyti vėjas, ar ne? Ar jums yra tekę dirbti, kad ten, sakysim, yra kažkokia sviravimo amplitudė ir jūs jaučiat, kaip kranas vaikšto pirmin atgal, tarsi televizijos bokštas? Žiūri į kompiuterį ir kompiuterį rodo ir kampą pasvirimo ir apkrovą ir vėją. Viską kompiuteris rodo. Viską matai. Na ir? Ir yra ribotuvai. Bet tai jūs pats sprendžiate? Ai, tiesiog yra ribotuvai kažkam, o kitką atsakai patgi už viską, pats dirbi, pats valdai techniką ir pats už ją atsakai. Bet, pavyzdžiui, nėra buvę, žinot, kaip atsimenu, sakysim, mokykloje. Tu visą laiką svajodavai, kad atsibūsi ryte, bus 30 laipsnių šalčio ir tau nereikės eiti į mokyklą. Ar yra jums buvę taip, kad jūs atsibundat ryte, jums reikia eiti darbą? Aplaižote pirštą, iškišate į pro balkoną ir jaučiate, kad ten vėjo gūsiai yra 130 metrų per sekundę ir jūs negalite dirbti. Ar yra tai buvę, kad jūs pas nusprendžiate neiti? Ne, kad neiti, tai tu čia yra darbo drausmės pažeidimas, tu bet kokiu atveju turi eiti, nes gal už valandos laiko tas vėjas nustos ir tu vis tiek turėsi dirbti. Ai, jūs vis tiek atvažiuojate ir laukite? Taip, bet tai, sakau, šiemet da tokio Vilniuje tokio vėjo nebuvo, kad negalima, bent buvo didelis, bet tai papuolė penktanį vakare. Tik tais prasidėjo ir šeštanį sekmanį stipriai pūtė, o šeštanį sekmanį... O gerai, o sovietmečio kompiuterių nebuvo? Nebuvo nieko. Ir kas tada? Būdavo reikalavimai, 12 metrų į sekundę turi darbą sustabdyti. 12 metrų per sekundę? O tai parodydavo, kiek metrų ten tas propeleriukas, kuris pritvirtintas ten? Propeleriukas, ten tokis prietaisiukas. Nu, kur yra vaikiškas toksai. Kur... Ir jisai, kaip avinas pradėdavo bliauti, jeigu kas. Jis pradėdavo bliauti, ar jūs jokavot? Jo, jisai įsijungdavo, tipo, sireną, tai kuo, kai avino bliovimo, nu ir... Jo, vaikyto vienai namo, maždaug. Tipo, vienai namo, kad... Supratau. Gerai, mūsų studijoje Algirdas Buinickas, jisai bokštinio krano operatorius. Po pertraukos mes grįšime į paskutinio laidos dalį. Marijonas kviečia. Grįžtame į studiją, čia žinių radijas. Aš Marijus Mikutavičius, šalia manęs Algirdas Buinickas. Jis yra... Tiesiog kranistas, arba kaip jis pats sakė, tarp statybininkų vartojimo žargonas, kranyla. Kranyla, su Algirdu kalbėjome apie daug dalykų, apie jo darbo specifiką, apie tam tikrus niuansus, kurie jam galbūt atrodo naivus ir akivaizdus. Tačiau man žmogui iš kitos ryties tiesiog smalsu pateikti tuos klausimus. Ir štai prieinam dar prie vieno. Ar jūs, kad nors domėjotės, Algirdai, tų bokštinių kranų katastrofomis? Taip, faktiškai buvo tokių, bet senai, Latvijai kažkada toks kranas nuvirto, kaip aš Šiškiniai tais laikais, da, kaip Šiškiniai stačiau 16 aukščius, tai lygiai tokio pačio modelio, ten kažkas tipo buvo. Ir tuo metu Šiškiniai nukrito kranas? Ne Šiškiniai, Latvijai. Toks, ai, Latvijai. Latvijai toks nukrivo. O čia to per kažkaip taip... Kaip aš nedirbau, buvau pertrauką padaręs, kitoj srity dirbau, tai buvo čia, da, mačiau per žinias, per televizijų rodė, kad kranininkas buvo per stiklą pasikabinęs
kranas taip pasviręs ir pasikabinės. Bet čia buvo Vilniaus kranuose. Taip, bet žinot, bet pavyzdžiui, pasaulyje, kas yra keista, aš pavyzdžiui, tikiu, kad, sakysim, kad pasaulyje yra toks siubingas kiekis kranų, tai ko gero, ten, sakysim, nelaimė juose yra tokia pat dažna, kaip nežinau, kaip lėktuvo, gal katastrofa, bet jų vyksta. Ir tiesą sakant, aš kadangi šiandien šiek tiek pasidomėjau internete apie kranus, štai jums pavyzdys. Niderlanduose rugpjūčio mėnesį. Viena mieste nuvirto kranas, prispaudė krūvą žmonių, nes tiesiog sulygino su žemė vieną prekybos pastatą. Šviežiausia naujiena, būtent šį savaitgalį, sekmadienį, ar šeštadienį sekmadienį, Saudo Arabijoje, Mekoje, per krano katastrofą nuvirto kranas, žuvo 111 žmonių, 394 berods sužįsta. Tik šį savaitgalį. Kaip man puikiai tinka prie mūsų laidos temos, kad ir kaip makabriškai tai beskambėtų, pasirodo, tų kranų katastrofų vis dėlto vyksta. Ir gerai, mes išsiaiškinom, kad jūs nebijot aukščio, tačiau, kai pamatote tai, sakysim, per televizorių ar kur nors, ar jums nekyla kartais noras nežintis iš to darbo, kad ir koks jisai svajonių bebūtų? Koks jisai svajonių bebūtų, vis dėlto yra saugos reikalavimai ir yra įranga tokia, kad jeigu tu dirbsi taip, kaip reikia, ten negali niekas atsitikti. Nu kaip negali, sakysim, nu žiūrėkite, bet mes, aš sakau, žiūrėjau tos katastrofas. Kas ten vyksta? Kartais tiesiog tai nėra netgi žmogaus klaida. Matyti yra krūvis uždedamas per didelis. Arba tiesiog, nes tas kranas kartais susilanksto tarsi degtukų dėžutę. Nes jis tiesiog subyra. Nes matyt, kažkas tai yra vis tiek padaryta klaida. A klaida tame, kad, pavyzdžiui, reikia, kaip nors užkelsim. Kaip nors užkelsim, visą laiką tas kaip nors paprastai išeina per kitą galą, kaip nors. Uh-huh. Ir atjungia krūvo ribotuvą, perkrauna kraną. Ir o kodėl jie atjungia krūvo ribotumą? Nes nori taip surizikuoti, bet jie žino, kuo tai gali baigtis. Nu, tai yra, kaip sakant, žmogui nelygus ir protas protui nelygus. Ir jūs, sakysim, gerai, jūs, pavyzdžiui, niekad neišsigando to ir negalvojate, kad jums tai gali atsitikti? Ne, nes kadangi aš esu, kaip nekeista, du kartus per sapną, sapnuodamas, kad aš su kranu griuvu. Ai, buvo taip? Buvo taip. Ai, tai visgi pasąmonė jūs turite tą problemą. Bet aš paskui kaip įsiaiškinau, kad jeigu tu tą dalyką sapnavai ir tai buvo, tai faktiškai turėk 100% garantiją, kad taip neatsitiks priešingai. Jeigu tau sapnavai, kad taip bus, tai faktiškai to neturi įvykti. Ir jūs dėl to taip absoliučiai ramus? Absoliučiai ramus. Ar jūs esat prietaringas žmogus? Šiaip na, tai faktiškai ne. Na, pavyzdžiui, kai važiuojate į darbą ir juoda katė perbėga kelią arba pasirodo kaimyno močiutė su tuščiais šiukšlių kibirais, jūs nesupanikuojat? Aš tik tais vienintelį saugausi tom dienom, jeigu papuola penktadienis ir trylikto. Ai, tos vis dėlto bijot. Bet yra labai mažai tų dienų. Tos tiesa. Nes kadangi turėjau nuotykį penktadienį trylikto kažkada. O koks buvo nuotykis? Ai, važiuojant mašiną, dar sovietų laikais, su Maskvičiuku, žmogelis, kuris mašiną turėjo mėnesį, teisęs savaitę, prie to pedagoginio instituto, čia kur galima užvažiuoti į tunelį dabar kaip žemyn, jisai sugebėjo pakilti prieš eismą į viršų tenais. Prieš eismą išvažiavo ir tai kaip kartą buvo tada penktadienis ir trylikto. Tai jau pats pasisaugau. Ir jūs tada jau bijote? Jau. Ne, bijau, bet paprasčiausiai labiau pasisaugau. Aš turiu vieną klausimą, gal jis nesusijęs tiesiogiai su kranais, bet žinot, šiaip gyvenime ten išgirsti įvairių legendų, iš įvairiausių profesijų. Ir yra viena iš legendų apie statybininkus. Pasakykit man, ar čia yra teisybė. Neva aiškina, kad jeigu tu susipyksi su statybininkais, kurie ten stato tavo būtą arba ten kažkokį daro remontą, kad jie tada į sieną užcementuoja ten kažkokį virtą ar nevirtą, aš nežinau, kiaušinį, ir tada tu miršti nuo to kvapo vieną dieną. Turiu minį, ar yra taip buvę? Ar jūs, pavyzdžiui, žinot kitokį bairių iš statybininkų gyvenimo? Paprasčiausiai Kauno rajone statant namą, statybininkai, aišku, savaime išgėrė
vyno du butelius ir tuos butelius užmūrijo į sieną, kakliukais į lauką. Tai tas žmogus, kam... Kakliukais į lauką? Ja, tai faktiškai bent iki pirmos žiemos ten labai šauniai švilpė sienos. Ai, bet ai, jūs turite omeny į lauką, ne į buto vidų? Ne, į lauką. Nu, tada nuvėjo ten... Tai čia va tokia šunybė. Tikrai mačiau, kad padarė... Jūs tikrai matėt? Tikrai mačiau, o tai sakė jiems, kad nu, vyrai, kaip negerai. Tai čia buvo savietų laikai dar. Bet jie čia taip sugalvojo. Geras. O, o yra dar būdų kokių nors pakenkti? Ne, žinau. Nu, bet to, kad gali pastatyti namą, kur sieną persikils pusiau. Oi, faktiškai, sakau, vieną kartą va, tam pačiam name, kur tada užmūrijo tas butelis, tai faktiškai dėjo perdangas ir gavosi taip, kad perdangos vienu tik kraštinė perdanga tik pač vienu kampu laikėsi. Tai faktiškai tenais nepavydžiu, kas tam būtė gyventi, kam papolė tam būtė gyventi. Nu, duok dieve išgyveno šiaip. Klausykit, ar yra kokia nors daina apie bokštinio krano operatorius? Nu, kad turbūt nelabai, bent nesidomėjau. Norit aš jums papasakos anekdotą vieną? Taip. Apie boksinis kranistas. Taip. Čia yra šiek tiek labai nepatogu, nes iš esmės į pasakojant reikėtų, kad žmonės matytų, ką tu veiki, gestikuliacijas, bet aš pabandysiu tai pasakyti per radio eterį. Tai va, dirba bokštuminio krano tas operatorius, kranistas, ir ateina pietų metas. Ir ateina pačio jo kolega. Ir jisai tam kranistui viršuje, jisai rodo ženklais, nu tiesiog gestais. Ne va, tai barkštelį sprikta savo į pasmakrę, ne va, tai reikia, ateina pietų metas, laikas išgerti, sako, aš suvaikščiosiu iki parduotuvės, jis rodo ženklais, ir sako maždaug, ir tipo tada grįšiu ir maždaug mes išgersim alaus, aš nupirksiu alaus. Tada kranistas jam rodo, viskas gerai, nykšti, bet tada uždegė akis, vėl jis atidengė, vėl delnais uždengė akis, vėl atidengė, vėl delnais uždengė akis, vėl atidengė. Tas apačioje galvoja, kas jam yra, jis išprotėjo, beprotis, visiškai jis manęs nesupranta. Ir vėl jisai bando paaiškinti gestais. Maždaug, aš, žiūrėk, pietų metas atėjo, rodo laikrodį, aš nubėgsiu, tu atnešiu tau alaus ir galėsim išgerti. Ir vėl kranistas vėl jam rodo, vėl uždengė akis, vėl atidengė, vėl uždengė akis, delnais vėl atidengė. Ir tas apačioj galvoja, kas jam yra bepročiai, kodėl jis yra, jis tiesiog neišsikentęs, užlipa pas tą kranistą į viršų ir sako, žioply, kaip tu manęs nesupranti, aš tau rodau į laikrodį, pietų metas, aš nubėgsiu iki parduotuvės, atnešiu du butelius alaus, mes išgersim ir viskas bus gerai. O tas kranistas sako viršai, sako, tai aš tavęs ir klausiau, uždengė akis tamsaus, ar atidegė šviesaus? Tamsaus. Geras. Ar šviesaus alaus? Tamsaus ar šviesaus? Aš nežinau, radio klausytojai tai suprato, bet kai man pasakoja šitą vienas amžinatelis žmogus buvo labai jokinga. Gerai, mūsų studijoje buvo bokštinio krano operatorius Algirdas Buinickas. Algirdai, aš jūs sveikinu su to, kad jūs atkentėjote 40 minučių nenutrūkstamo pokalbio. Tikrai, ko gero, tai nėra lengva, nesant radio žinių vedėjų, bet kuriuo atveju buvo šaunus pokalbis. Ačiū Jums labai, susitiksime kitą kartą su Algirdu, galbūt taip pat. Geros dienos visiems klausytojams. Čia žinių radijas. Likite su mumis.